21 taškas amerikiečių sąskaitoje. Rančikas Džordžu Juingui. Nuo Lokomotyvo krepšininko palieka kamuolys aikštelę. 15 sekundžių atakai. Atspėjo varžovai visą sumanimą. Pečerovas. Aleksejus Pečerovas. Krepšininkas, kuris tritaškius, kaip minėjau, meta nelabai gerai. Vos 19% pataikymas. Dabar mažina atsilikimą iki dviejų prasidėjus paskutiniai minutei. Alitrorė nugara į krepšį prieš Pečerovą. Aukštesnis Alitrorė. 23-asis prancūzo taškas. Lokomotyvas vėl gali šiek tiek lengviau įkvėpti, bet atsipalaiduoti dar tikrai negalima. Kerta per rankas Džordžu Juingui, bet tai tik trečioji Lokomotyvo komandinė. Jie dar gali štai taip pažeisti taisyklės bent vieną kartą. Azovmaš pažeidė taisyklės 4 kartus. Rančikas. Slysta kamuolys Rančikui, bet teisėjai rodo, jog nuo Meisio. Kamuolys skrieja už ribį. Kiekgi dabar liko atakai? Atakai turėtų būti labai mažai likę laiko. Dešimt sekundžių. Pečerovas dar vieną tritaškį pataiko Aleksejui. Kokį sprendimą priims Gintaras Krapikas ir jo auklėtiniai, kaip visą tai išpildys. Neprasiženginėja Džordžo Juingo agresyvesnė tokia gynyba, bet bus stengiamas išnaudoti tas likusias sekundės. Blekniai. 10. Nėra. Pečerovo rankose kamuolys 5 sekundės. Pečerovas lekia į priekį. Per Traorę. Meta pražanga. Traorė krintant parketo. Pečerovas tampa didvyriu. Aleksejus Pečerovas. Išdarinėja stebuklus. 3 tritaškius pataikęs krepšininkas. Šiandien iš 5 mestų, nors priminsiu, vieningoje lygoje iki šio mačo metė vos 19% taiklumu. Mes baudas, 3 baudas, likus sekundei. Kas darosi Ukrainoje? Dabar galimybė tik vienu tašku persverti rezultatą. 83% taiklumų baudas metantis krepšininkas pirmą kartą. Meta baudos metimus lygų. 78-78. Paskutiniai atakai laiko labai nedaug turi Lokomotyvas. Yra. Minutės per traukėlę dar turi atsargoje Rusijos komandos vyriausiasis treneris. Triumfuojantis Azovmaš gerbėjai jų numylėti.